Ieva Simonaitytė, Klaipėdos krašto rašytoja, autobiografinių apysakų ir romanų kūrėja. Į Simonaitytę laikoma žymiausia Klaipėdos krašto gyvenimo vaizduotoja lietuvių prozoje. Ignacas Chocka, Lietuvos rašytojas, rašė lenkų kalbą. Ignas Lapienis, pedagogas, rašytojas, prozininkas. Ignas Šeinius, lietuvių ir švedų rašytojas, Lietuvos diplomatas, spaudos darbuotojas. Inga Stepukonienė, literatūrologė, kultūros istorikė, humanitarinių mokslų daktarė, pedagogė, vertėja. Jonas Avyžius, lietuvių rašytojas, publicistas, politinis bei visuomenės veikėjas. Juozas Tumas Vaižgantas, Lietuvos rašytojas, spaudos darbuotojas, literatūros istorikas, kritikas, visuomenės veikėjas, pedagogas, kunigas. Liudvika Didžiulienė Nitaitė, lietuvių rašytoja, visuomenės veikėja. Motiejus Kazimieras Valančius, žemaičių vyskupas, švietėjas, rašytojas, istorikas, blaivybės sąjūdžio organizatorius. Nerius Pečiūra, Lietuvos žurnalistas, redaktorius, TV režisierius ir scenaristas, dainų autorius, radio laidų vedėjas. Ona Elžbieta Pleirytė Puidienė, Lietuvos pedagogė, rašytoja, prozininkė, visuomenės veikėja. Petras Maželis, Lietuvos vyskupas, rašytojas. Stanislovas Dagilis, Lietuvos poetas, spaudos darbuotojas, vertėjas. Abraomas Kulvietis, viena žymesnių 16 amžiaus asmenybių, lietuvių raštijos pradininkų, kultūros veikėjas, protestantas. Abraomas M.P.U., žydų rašytojas, moderniojo hebrajų romano pradininkas. Abraomas Sutkeveris, Vilniuje gyvenęs rašytojas, rašė jidiš kalbą. Ankstyvajame laikotarpyje jo kūrinių tematikoje dominavo žydų kančios nacių laikotarpiu, vėliau ėmė rašyti ir Izraelio temomis. Kūriniai išversti į daugiau nei 30 kalbų. Adolfas Mekas, Lietuvos rašytojas, poetas, kino režisierius. Marius Katiliškis, Lietuvos išeivijos rašytojas. Aleksandras Fromas Gužutis, Lietuvos rašytojas, vienas dramaturgijos lietuvių kalba pradininkų. Aleksandras Žirkevičius, rusų poetas, prozaikas, publicistas, karinis teisininkas, kolekcininkas, visuomenės veikėjas. Alfonsas Danys, Lietuvos rašytojas, prozininkas.
Alfonsas Eidintas, Lietuvos istorikas, rašytojas, diplomatas, vėl profesorius, habilituotas humanitarinių mokslų daktaras. Alfredas Guščius, Lietuvos rašytojas, poetas, literatūros kritikas. Algimantas Jurgis Čekuolis, Lietuvos žurnalistas, rašytojas, keliautojas, laidų vedėjas, gidas. Aloyzas Baronas, JOTV lietuvių rašytojas. Alvydas Šlepikas, poetas, režisierius, aktorius, scenaristas. Alvyda Antonina Bajor, Lietuvos žurnalistė, publicistė, rašytoja, dramaturgė, vertėja. Andrius Bulota, Lietuvos teisininkas. Andrius Balys Tapinas, Lietuvos žurnalistas, laidų vedėjas, rašytojas. Antanas Poška, lietuvių keliautojas, mokslininkas, antropologas, rašytojas, žurnalistas, vienas pirmųjų lietuvių esperantininkų. Antanas Ramonas, Lietuvos prozininkas ir eseistas. Antanas Vaičiulaitis, Lietuvos diplomatas, rašytojas, vertėjas. Antanas Vienuolis, Lietuvos farmacininkas, rašytojas, prozininkas, dramaturgas, muziejininkas, visuomenininkas. Antanas Škėma, lietuvių išeivijos rašytojas, prozininkas, dramaturgas, literatūros kritikas, aktorius, režisierius, modernizmo atstovas. Antanas Šmulkštys, Romos katalikų kunigas, lietuvių rašytojas ir vertėjas, politikas. Anzelmas Matutis, Lietuvos pedagogas, rašytojas, vaikų literatūros kūrėjas, daugelio premijų laureatas. Arūnas Praunius, poetas, prozininkas, eseistas, žurnalistas, Lietuvos rašytojų sąjungos narys. Balys Ruoga, Lietuvos poetas, prozininkas, dramaturgas, teatrologas, literatūros ir tautosakos tyrinėtojas. Benediktas Andriuška Andruška, jėzuitas, kunigas, religinis rašytojas, vertėjas. Benediktas Babrauskas, lietuvių rašytojas, poetas, kritikas, visuomenės veikėjas. Bronius Sutkus, lietuvių kilmės vokiečių Wehrmachto snaiperis, rašytojas. Bronys Raila, ideologas, žurnalistas, literatūrologas, rašytojas, poetas, vertėjas. Bronė Buvidaitė, lietuvos pedagogė, poetė, rašytoja, slapyvardis,
Tyrų duktė. Cemachas Feldšteinas, Lietuvos žydų kilmės pedagogas, rašytojas, 1922–1940 metais Kauno Hebrajų realinės gimnazijos direktorius. Dainius Kinderis, Lietuvos keliautojas, knygų apie keliones autorius. Dainius Razauskas, lietuvių mitologas, religijotyrininkas, rašytojas, vertėjas. Danutė Lipčiūtė Augienė, Lietuvos mokytoja, rašytoja, dramaturgė. Dionizas Poška, 19 amžiaus lietuvių rašytojas, vienas žymiausių kultūros veikėjų, žymiausias Dionizo Poškos kūrinys – Mužika žemaičių ir Lietuvos. Donaldas Kajokas, Lietuvos rašytojas. Edmundas Zenonas Malūkas, rašytojas, veterinarijos gydytojas, Lietuvos ir Trakų rajono politinis bei visuomenės veikėjas. Eliza Paulauskaitė Ožeškienė Nagorskienė, lenkų rašytoja, novelistė, publicistė, taip pat pasirašinėjo kriptonimai SEO, BAK, ELY. Ernstas Viljelmas Berbomas, karališkas žvejybos inspektorius Muižėje, Menelio burmistras, etnografas, liaudies dainų, kalbinės medžiagos rinkėjas. Eugenijus Ignatavičius, Lietuvos rašytojas, dramaturgas, vertėjas. Feliksas Janušis, gydytojas, vertėjas, istorikas, literatas, varpininkas, lietuviškos spaudos bendradarbis, Kretingos garbės pilietis. Gabrielė Petkevičaitė Bitė, Lietuvos rašytoja, publicistė, visuomenės bei politinė veikėja. Georgijus Jefremovas, Lietuvos ir Rusijos literatas, poetas, vertėjas, dramaturgas, Lietuvos ir Rusijos rašytojų sąjungų narys. Gintaras Bleizgys, Lietuvos rašytojas, poetas, literatūros kritikas. Henrikas Gudavičius, Lietuvos gamtininkas, kraštotyrininkas, rašytojas, žurnalistas, Dzūkijos nacionalinio parko darbuotojas. Icchokas Meras, prozininkas, scenaristas.